Ir aišku, ir yra tas impulsas, vis tiek jo, yra mumise tas impulsas pasitarnauti, čia viskas yra gerai, kad kartais iškyla tas toks likstumimas, vat, kad mes irgi neužsisėdėtume kažkur komforto zonai, vat, kažkaip tokiam abejingume, gal irgi subtiliam vengime, tai yra visą laiką tas impulsas, kad vat, jeigu ilgai sėdėsi paviršutiniškume kažkiam, tai pradės jaustis nepatogiai ir tu norėsi vat, vėlgi kažkokios prasmės daugiau gyvenime. Tai vat, su to viskas yra gerai, tik tais reikia išgryninti, tai išgryninti tą jausmą, kad tai ateina labiau iš pilnatvės, kad tu jau esi tobula, pakankama, tau nereikia nieko daryti, bet tu nori daryti. Tiesiog tai ateina iš tavęs, tai yra tavo sąmoningas pasirinkimas. Jo, man tai labai iš to. Būna ateina kaip iš kažkokios prievolės, iš kažkokios skolinga, tai po pasaulyje kažką čia tu duot skolą ir po tada palikit mane ramybę ir aš jau veiksiu, ką noriu. Nu tai va, tai čia yra. Po tas, ką noriu, dažnai būna tas pats netgi. Nu taip. Ką apsijos pavadžiai. Nu va, pagavai savo uodegą. Ja, tai gali matyti, kad čia tiesiog ta prievalė, bet yra tokia priemaiša, galbūt perimta tenais iš visuomenės. Jo. Mokyklos, jo, čia visą sistemą juk taip sukonstruoti. Gerus 20 metų. Nu, nu. Taip, taip. Turim kurti, vertę, viską čia sraigtelį, mechanizme. Taip, jo, jo. Šiaip. Mokyklos, bet atrodo, kad net ir genetiškai pasidaro kai kur. Nu taip, galima ir taip matyti. Kaip. Bet irgi nereiktų per daug suteikti tam svorio, nes jau, tai dar viena istorija, kuri yra sukuriama momente iš esmės. Bet irgi smagu sąmoningai suvokti, kad nu, tu tarsi nereikšmintų. Suvokia, kad čia taip. Taip. Nesukyva, gal. Taip.